Labas, aš Irma ir šiandieną apliūdėsim Šaro pasitraukimą į Barsą iš užsienio atvežtus naujus koronaviruso atvejus. Apžvelgsim ministro Narkevičiaus dosnumą ir tai, kaip Rusija vaidino demokratiją. Kaunas šiandien verkia. Ir aš kalbu ne tik tai apie vakare numatytą nedidelį lietų. Žalgirio vyriausiojo trenerio postą palieka Šarūnas Jasikevičius, kauniečių švelniai vadinamas tiesiog Jaska arba Šaru. Vienas geidžiamiausių Europos trenerių pasirašė 3 metų sutartį su Barcelona klubu. Šiame klube jis žaidė 3 metus nuo 2000-ųjų ir metus nuo 2012-ųjų. Kalbama, kad būtent dėl nostalgijos Šaras ir pasirinko katalonų klubą, o ne gerokai pelningesnį Stambulo Fenerbahčio pasiūlymą. Tiesą sakant, jis žaidė ir čia, bet tik tai dalį sezono 2011-aisiais. Eurolygos legenda Žalgiryje baigė krepšininko karjerą, o ekipą treniravo nuo 2016 metų ir šiaip Kaune yra žiauriai mylimas. Jis net buvo paskelbtas miesto garbės piliečių. Neoficialiais duomenimis realiausias pretendentas pakeisti Jasikevičių yra Lietuvos rinktinės vyriausiasis treneris Darius Maskoliūnas. Bet taip pat kalbama, kad Šaras Maskoliūną bandys persivilioti į Ispaniją. Jis sako svarstysiantis visus variantus. Šarai, sėkmės. O Hebrite, jeigu mylit, paleiskit. Turėjom 3 neblogas dienas su vienetuku prie naujų susirgimų ir šiandieną jau pranešė apie 7 susikrėtusius koronavirusų. 5 iš jų įvežtiniai, 2 iš Švedijos, parplaukė į Latviją, o iš ten automobiliais namo. Kiti 3 automobiliu grįžo iš Ukrainos. Įdomu tai, kad visi šie atvejai besimptomiai virusas buvo aptiktas tiriantis profilaktiškai. Nustatytas 1 atvejis ir Vilniaus psichikos sveikatos centre. Užsikrėtė centro darbuotojas taip pat nejautė simptomų. Ištyrus 17 su juo sąlytį turėjusių pacientų, visi atsakymai neigiami, taigi tikėtina, kad darbuotojas susikrėtė ne pačioje įstaigoje. Dar 1 susirgimas nustatytas po mirties Vilniaus rajone, įtariama nužudytam asmeniui. Paskutinis turėjo sąlytį, ateik pasitikrinti. Kelių valdovas Jaroslavas Narkevičius vėl skirstė pinigėlius asfaltui. Sultingas gabaliukas iš 150 milijonų eurų skirtų COVID padarinių mažinimui atiteko ministro simpatijų nestokojantiems Trakų ir Vilniaus rajonams. Narkevičius teigia, kad apribojusiuose ne kelionės, tokie turistiniai miestai kaip Trakai, Šiluva, Telšiai turi gauti dar daugiau lėšų ir sutvarkyti dar daugiau kelių. Ir, pasak susisiekimo ministro, viskas yra skaidru ir gražu. Visi, kas prašė, pinigų gavo. Štai Trakų rajonas prašė 10,5 milijonų, o gavo daugiau nei 4. Šalčininkų rajonas išprašytų daugiau nei 2 milijonų, pasiėmė virš 1,5. Jūs prašykit, sako ministras, prašykit ir būsit išgirsti. Savo spaudos konferencijoje Narkevičius pažėrė nemažai kritikos kelių direkcijai už jos pasyvumą teikiant projektus, o rugsėjį iš pareigų šalinama vadovą Vitalijų Andrejevą apkaltino meluojant ir žeminant susisiekimo ministerijos reputaciją. Andrejevas kaltinimus neigė. Taip, čia tas pas Andrejevas, kuris nekartą kritikavo ministerijos užsakymų stalą ir neaiškius bei neargumentuotus ministrų sprendimus. Panašu, kad su tokiais pareiškimais išgirsti nebūsit. Rusijoje įvyko balsavimas dėl konstitucijos pakeitimų. Skelbiama, kad beveik 80% rinkėjų išreiškė paramą prezidentui Vladimirui Putinui ir leido nusinulinti ankstesnės Putino kadencijas. Dabartinė kadencija turėjo baigtis po 4 metų ir vadas turėjo eiti užtarnautų atostogų, tačiau dabar 67 metų Vovo prezidento postą užsitikrino iki 2036-ųjų. Naujų konstitucijos variantų taip pat uždraustos homoseksualų santukos, įtvirtinta Rusijos įstatymų viršenybė prieš tarptautinės sutartis, įrašytas tikėjimas dievu, uždrausta kitoms šalims perduoti Rusijos teritorijas, aišku, neuždrausta perimti kitų valstybių žemę, pensijos pririštos prie infliacijos ir garantuojamas minimalus atlyginimas. Patys rinkimai, kaip ir reikėjo tikėtis, vyko nelabai demokratiškai. Neoficialiais duomenimis užfiksuota daugiau negu 2000 pažeidimų. Viena sulaužyta žurnalisto ranka. O balsuojantiems dovanoti prizai, pavyzdžiui, butai ir automobiliai. Europos Sąjunga Maskvą paragino išsitirti rinkimų pažeidimus. Na, lauksime rezultatų. Kaip minėjau vakar, dar prieš balsavimą parduotuvėse jau buvo pardavinėjama nauja konstitucijos versija. Kitaip tariant, diktator gona diktator. Blitz naujienos. Užsienio reikalų ministras Linas Linkevičius pranešė, kad Lietuvos radio ir televizijos komisijai bus rekomenduojama uždrausti Kremliaus kontroliuojamos RT grupės televizijos programas. Anot Europos komisijos bendrijos sankcijas turėtų apimti ne tik juodajame sąraše esančius asmenis, bet ir jų kontroliuojamas įmonės. Socialdemokratai patvirtino savo rinkiminį sąrašą. Turbūt didžiausias netikėtumas tas, kad jame nėra socdemų senbuvio Vytenio Povilo Andriukaičio. Esą todėl, kad jis yra kviečiamas užimti tarptautines pareigas, kokias neatskleidžiama. Amerikos žiniasklaida
vyriausybė skelbė, kad už vieną Afganistane nužudytą JAV karį Rusija talibams mokėjo po 100 tūkstančių dolerių. JAV užfiksuotas koronaviruso rekordas. Naujų atvejų skaičius per parą siekia beveik 53 tūkstančius. Dalis valstijų grįžta prie griežto karantino. Pensilvanijoje įvesta prievolė dėvėti kaukę. Trumpas ramus. Pareiškė, kad virusas išnyks. Vadinasi, išnyks. Vilniuje įpusėjo nacionalinio dramos teatro rekonstrukcija. Žiūrovus į teatrą žadama pakviesti artimiausią balandį, o lankytojus pasitiks toks teatro foje, koks buvo 80-aisiais. Čia buvo rekonstrukcija? Vakar paaiškėjo, kad Gitanas Nausėda į Daukantų rūmus perveliojo mūsų kolegą Ridą Jasiulionį. Viskas atrodė maždaug taip. Ridai, laikykis ten prezidentūrai. Ačiū, kad žiūrėjot, gero ilgojo savaitgalio ir tiek žinių.